klostosi taip sunkiai? Ką žinau, jie gerai žaidė, mes gerai žaidėm. Visos rungtynės buvo atkaklios, taškas į tašką. Kad nebuvo, kad ta prasme varžovai ar mes ar varžovai tenais silpnesni ar daug stipresni. Lygios komandos buvo. Pradžia pradėjo 13-0 spurtų, paskui gavo atkarpą 2-15. Nu gal pati pradžia buvom labai užsivedę, po to biškį praradom gal jėgų, jie atsiprabudo taip ir taip gavosi, įsilygino žaidimas. Antram kelny šiek tiek palsėjo, jau lemiamą momentą neįsi pats iniciatyvos. Nu, taip sakant, pasisekė. Kaip manai, pabaiga, kas lėmė tą pergalę? Nežinau, buvom labai gerai nusiteikę, visi kovingai, vienas kitą palaikėm, vienas kitą užvedinėjom, gal tas ir lėmė mūsų pergalę. Ar tie teisėjai švilpukai neišmušė šviežių, ypač tos techninės pražangos? Nu, ta techninė Urbanui gal šiek tiek ir išmušė, bet iš tikrųjų labai žiūrovai padėjo, kad taip užvedė mus, tai mes dar labiau taip užsivedę buvom, tai iš tikrųjų gal net ir į naudą išėjo ta techninė.